Labas vakaras, Dzūkijos televizijos eteryje pradedame laidą Pozicija. Nors didysis gaisras Alytuje stelbė bene visas temas, tačiau šį vakar pasikalbėkime ne tik apie gaisrą, tačiau ir apie aerodromą, jo teritoriją, žemę, taip pat skandalą, kuris pratrūko rugsėjo 9-ąją, kuomet baimindamasis galimos sklypų aferos, Alytaus miesto meras Nerijus Cesiulis kreipėsi į prokuratūrą. Dabar dėl to kažkodėl tylu. Tai meras buvo suklaidintas dėl sklypų ar ne, o galbūt buvo suklaidintas administracijos direktorius. Apie tai ir kitas temas šį vakar pasikalbėkime. Mūsų studijoje socialdemokratų frakcijos pirmininkas miesto taryboje, gerbiamas Jurgis Krasnickas, labas vakaras. Labas vakaras. Taip pat mūsų studijoje Alytaus miesto savivaldybės tarybos narys, gerbiamas Sigitas Leonavičius, labas vakaras. Labas vakaras. Į laidą buvo kviečiamas ir Alytaus miesto savivaldybės tarybos narys, buvęs administracijos direktorius Vytautas Jastremskas. Na, tačiau, kad ir kaip aš jį įkalbinėjau, atvykti, pasikalbėti ir apie buvusios kadencijos reikalus, ir apie šiuo metu aikštėn iškilusius reikalus, jis dalyvauti laidoje nesutiko ir neatvyko, taigi gerbiamas Vytautai, jeigu matote šią laidą, tai daugiau ir nekritikuokite Dzūkijos televizijos, kad ji nesuteikė eterio, nes ji tikrai suteikė, tačiau jūs neatvykstate. Jeigu renkatės rašinėjimą Facebook'e, rinkitės šį kelią. O mes kalbėsime. Yra Kauno apygardos prokuratūros raštas, merui atsakymas, yra nacionalinės žemės tarnybos išvados, yra vidiniai tyrimai savivaldybės administracijoje. Tai iš tiesų kalbų vėlgi yra įvairiausių, tai visgi jūsų įžvalgos kaip miesto valdančių tarybos narių, kasgi buvo suklaidintas dėl žemės sklypų skandalo, tas skandalas prisimnam rugsėjo 9-ąją berods kilo ir dabar lyg ir tų atgarsių beveik negirdėti. Ponas Krasnickai, jūs esate socialdemokratų frakcijos vadovas. Kaip suprantu, netgi ir šiandieną vyko pasitarimas frakcijoje, nežinau, ar tą klausimą lietėte ar nelietėte, bet na, šiek tiek, tai administracijos jeigu, direktorius su meru vis dar eina manau, atskirai ar jau kartu? Turima mano žiniom, tai eina kartu, o su kuidintas, jeigu trupai kalbant, aš manau, tikrai buvo meras, tą parodė, aš manau, ir jūs skaitėte ir prokuratūros atsakymas, ir yra daugiau atsakymų, kuri kreipėsi ir piliečiai ir taip toliau, tai jeigu būtų ką nors neteisėtai, neteisingai pasielgęs gerbiamas direktorius, tai būtų, aš manau, tai būtų ir konstatuota, jo labiau, kad prokuratūros tyrimas net ir buvo pratestas ilgesniam laikui. Tai šiuo atveju aš manau, kad o kas suklaidino merą, meras geriau žino, tą temą aš nesiruošiu kalbėti, bet tie žmonės, kurie pateikė neteisingą ar neteisėtą informaciją, turėtų jausti atsakomybę. Ir aš, kai aš juokauju, prie manęs tai jis kristų to žmogelis, kai šifrio afas iš Paryžiaus, kur administracijos darbuotojas ir to niekada neneigiau. Ir aš manau, kad nu, negali žmogus įnešęs destrukciją likti nenubaustas. Taip, kad čia mano tokia pozicija, aš jos nekeičiu. Su frakcija aš jos nederinu. Iš karto pasakysiu, čia mano asmeninė nuomonė, nors esu frakcijos. Taip, bet man teko skaityti prokuratūros raštą merui. Tai tame rašte kaip ir išdėstyti, kad visgi tas sklypas, kur čia kalba ar Lidlui, ar ne Lidlui, ar čia kaip čia, juk visokių žmonės kalba dalykų, jis nebus įtrauktas į gražintinų sklypų tą sąrašą, nes esą žemės kaip ir pakanka. Tai kur čia šau pakastas, nes norisi, kad žiūrovas suprastų, kas čia vyksta? Mano supratimu, čia yra vyksta užkulisinė veikla, kuri mano supratimu nėra, nebijau to pasakyti, nei sažininga, nei garbinga. Ir jeigu žmogus turėtų, ta prasme, galimybę rinktis ir juodu ant balto parašyta, ir ten irgi yra parašyta, iki kurio laiko gerbiamas buvęs direktorius, jo nėra, tai aš, ta prasme, bandysiu nepriekabiauti, nes kai nėra žmogus už jo nugaros kažkaip kalbėti ne taip, bet jis privalėjo pateikti tuos visus klipus. Anksčiau, prieš porą metų, sakykime. Dar ne, ir buvo sausio mėnesį, turėjo dar 19-ais, dar jis buvo direktorius, kai privalėjo, paskutinis užėjimas buvo, kai jis turėjo pateikti. Jie to nedarė, trysė, kaip jis pats prisipažino ir viešai yra sakęs, trysė susėdo, nusprendė, kad jie to nedarys, nevykdė įstatymo raidės. Tai ir kai man bandoma pateikti, kai ginamas miesto interesas, viešas interesas, kaip rūpinasi žmonėm, tai aš manau, čia buvo pasirūpyti, kokiu tik tu savo asmeniniais interesais ir savo, negražiai pasakysiu, gali kreiptis į teismą ir savo kišinę. Ponas Leonavičiau, jūsų įžvalgos šią temą, būtent sklypų temą, kodėl jūsų manimų visgi ta tema kaip ir prislopo? Aišku, gaisras yra gaisras, bet vis tiek tai irgi yra svarbu. Visi karai pasaulyje ir istorijoje vyko dėl žemės ir dėl moters. Tai ir nenuostabu, kad ir čia yra interesai.
Alytiškiam turėtų būti aiškiau, jeigu pasitikrinti datas. Nuo 15 metų valdė Alytaus piliečiai. Ir žemės gražinimo reforma jinai ir vyko tuo metu. Kažkodėl toji valdžia, kurie atsisveikino 19 metų balandį, atvaldė tą periodą, naudojo tokią taktiką, jeigu yra gražintina žemė, reikia viešinti, perduoti nacionaliniai žemės tarnybai ir gyventojai. Jų gražinama žemė tiem, kurie buvo išvežti į Sibirą, iš kurių buvo atimta. Ir tokių žmonių buvo labai daug. Ne visi jie iš Sibiro sugrįžo, vadinasi, liko vaikai, vaikaičiai. Ir tą įstatymų konstitucijoje garantuotą teisę reikėjo vykdyti. Tai kiek mes su kolega gerbimu Jurgiu matome, kad buvusi miesto valdžia atiduodavo pakraščiukus ir taupė tai, kas teisėtai priklausė irgi pasirinkti tiems žmonėms, kurie, iš kurių buvo tas žemė rekvizuota. To nedarė ir naujoji miesto administracija pradėjo dirbti berods gegužės mėnesį. Visi 19 metų gegužės mėnesį. Iki tol 4 metus tą darė senoji administracija. Atėjęs naujasis direktorius, netikiu, kas man ką besakytų, kad jisai sugebėjo nuo gegužės per 2 mėnesius sutvarkyti kažką ir kažkieno interesus. Juk nei ponas Siūlis, nei gerbiamas Jonys, eidami į rinkimus, neturėjo garantijų, kad štai jiem tai pavyks. Taip kad prisiimti kažkino interesų gynimo, ką bando, kaip sakoma, juokiasi puodas, kad katilas juodas, tai pats muša pats rėkia, aš turiu omeny šiuo atveju Vytautą Jastremską. Jie buvo pasiruošę, jie tą laikė ir staiga tas planas neįvyksta, tada reikia įkelti pleištą tarp administracijos direktoriaus ir mero. Skaldyk ir valdyk. Skaldyk ir valdyk. Tokia taktika ir 4 metus per valdymo laikotarpį mes matėm. Gerimas Jurgis buvo opozicijoje, aš buvau šalia. Bet ta visa metodika, veiksmai, kaip jie labai išlenda. Jų gali nepastebėti paprastas alitiškis, kuris mažai domisi politiką, būnant šalia. Tuo pačiu stilium dirbama ir dabar. Tai aš manau, meras gaisro akivaizdoje galbūt ir laikė, ir prokuratūros išvadose, miesto žmonių pamatė, galbūt suprato, aš taip galvoju, čia irgi mano subjektyvi nuomonė, kad administracijos direktorius vykdė įstatymą nustatytą tvarką, be jokių kažkokių vienų ar kitų interesų, gražino tą nacionalinį žemės tarnybai. Jeigu ten buvo ir padaryta klaidų, kas irgi gražinta atgal, tai tuo metu dirbančios administracijos specialistai, ir aš taip galvoju, irgi subjektyviai galvoju, bet specialistai patys, jie tikrai kompetenciją turi tokią, kad jie nedarė iš nežinojimo. Kas gali paneigti, kad jiem nebuvo daromas tam tikras vienoks ar kitoks spaudimas. Ir kodėl labiausiai tą reagavo ponas Jastremskas, tai aš manau, kad čia vagie kepurė dega, daugiau nieko nepasakysiu. Labai gaila, kad jo nėra studijoje. Aš vieną sakinį dadėsiu. Aš visiškai, kadangi dirbau ir merų, ir žinau, drįstu pasakytą virtuvę, žinau, nuo viršaus iki apačios, tai kad vaikščio tu ten žemėtvarkos vedėjai ar kas nors savarankiškai, tai neįmanoma. Ir žinant, kiek valdžios ir ko turėjo ar kaip buvo vadovaujama, tai yra absurdas. Nors bandoma pateikti kitaip. Ta prasme, man tai niekad nepatiko, kai žmonės, kurie priskaudo malkų, ne juos sudeda į Lietuvą, bet priverčia krauti kitus. Ir dabar gaunasi, kad tie žmonės, kurie norėjo dirbti, turėjo laikytis duotų nurodymų, tai aš manau, kad atsakomybė yra pati didžiausia šiuo atveju už to visą, kad žmonės negavo to, kas jiems priklauso, kad duoda kažkokią duobę su, sakykime, su nafta ar kažkokį su akmenim, su stulpais ir taip toliau. Tai mane tas piktina, aš į nieką nepretenduoju, bet kaip ir gerbiamas Sigitas sako, tai tie žmonės pagaliau nukentėjo ir mane ta demagogija, dar kartą pasikartosiu, juk kas galėtų paneigti, kai sakė gerbiamas patriarchas, ar ne, kad jie neplanavo, kad bus toliau. Sakykim, labai paprasta, ir aš už savo žodžius atsakau, 6-5 Alytaus piliečiai, administracijos direktorius tas pats. Ir sėkmingai vykdo tą, ką buvo pradėję. Tai tegul aš žinau, kaip tai būtų, tegul ir kiti pamasto, nes vaidos turėtų tikriausiai stimuliuoti žmonių mąstymą ir supratimą. Taip, tai dabar ponas Krasnickai vis tik, kadangi esat socialdemokratas, taip. Tai jūs tikinat, kad socialdemokratų gretose tie gaisrai perkeltinė prasme jau užgeso ir jau vyksta toks kaip ir darnus darbas.
Mano supratimu taip, ir frakcijoje mes visai kitaip dabar bendraujame, nes iš tikrųjų, tai čia nepasaptis, nu ir iš viešų mero pareiškimų ir taip toliau, jis buvo įsitikinęs, kad blogai pasielgė, nemanau, kad jisai čia specialiai pasakė, kad buvo įsitikinęs. Ir dar kartą pakartosiu, ką ir sakė ir direktorius, ir aš esu, man rodos, kažkur tai sakęs, kad žmogų suklaidino. Kas suklaidino, žinau, bet iš kitos pusės tai čia ne mano reikalas, yra mero reikalas. Ir jo taktika, jis yra rinktas, nekartą kartu visų Alytaus žmonių, ir jo taktika, manau, kad parodė, pavyzdžiui, ir gaisras, nenoriu aš čia savų girti, bet kad jisai stovi už Alytaus žmonės, tai niekas to nepaneiks. Ta prasme, net ir vakar, kad daug vaidoj lyrinis nukrypimas manęs klausinėjo, tai aš manau, išskyrus tai, kad ten parodyta biški su necenzūriniais žodžiais, tai jeigu kalbė nesitikėdamas, kad tave nei ekraną, nei ta prasme, nei radiją ir taip toliau, nu tai retai kas yra toks kultūringas, kad užplūdus emocijom ir taip toliau nepanaudotų necenzūrinio žodžio. Galbūt Vasigitas, aš iš jo negirdėjau, aš neišimtės, aš irgi tikriausiai toje situacijoje būčiau panašiai kaip ir Nerijus keikėsis, nes... Mhm. Taip, dabar klausimas. Kadangi laidos planas vienoks, bet jūs truputėlį pakoregavot, aš tada viskas tvarko, tada ir paklausiu. Merė, buvęs merė, klausiu. Rinkimų akimirką prieš laimint Vytautui Grigaravičiui, jūs tuometinį, jūs kaip merą, socialdemokratą, na, praktiškai sužlugdė jūsų reputaciją, moteris padariusi ir paviešinusi tame pačiame Facebook'e įrašą. Taip, dabar istorija kartojasi. Aišku, Nerijaus Cesiulio socialdemokrato darbas dar tik prasidėjo pusę metų, bet vėlgi moteris ir vėlgi paviešina kažkokį slaptą įrašą. Tai jūs pasakykit, kaip čia tos moteris taikosi į socialdemokratų vyrus? Tai matyt, pajuokausiu neprasti vyrai, jeigu juos taikosi, į kokį chlamą pajuokausiu nežiūrėtų. Tai šiuo atveju man biški skirtumas yra, jeigu man mano giliu įsitikinimu buvo, kaip pasakyti, paviešyta ir sumontuotas tas reikalas, niekas neneigė ir gerbiama Laura, kuri dabar tarybos narė ir taip toliau, kaip jis sako, išrinko perliukus ir taip toliau, tai man tas tikrai pakenkė ir niekam tikriausiai klausimų nekyla. Nes jeigu nebūtų buvę škandalo, aš nesakau, kad būčiau tikrai laimėjęs, bet kad būčiau buvęs antrame etape, aš to tikrai nebijoju. Bet gavosi taip, kaip gavosi, pasimoka iš savų klaidų. Bet ponas Cesiulis kažkaip nepasimokė, vėl jis kažkur prisišnekėjo, nusikeikė emocijos. Aš jau pasakysiu sąžiningai, kad jis su emocijom kalbėjo. Visi mes žmonės, tai aš čia tikrai, nu, jeigu jis būtų pasakęs viešam kažkokiam, dabar toj gaisravė, tai ateinu, ir jis išnekėjo su žmogum, aš kiek suprantu, su kuriuo pasitikė, ten ne Laura, ne Danauskienė, ne kas nors kit, bet su žmogum, kuriuo pasitikė, jisai piktinuose valdžia. Aš irgi pikšyčiausi. Ir to nenigiu, nes koordinacijos ir taip toliau nebuvo. Kitas dalykas, iš mūsų padarė eksperimentinius triušus. Mūsų žmonės nukentėjo, dabar jau vyriausybė ir visi kiti mokysis iš Alytaus, padarys išvadas ir toliau, mums nuo to nelengviau. Nu, aišku, daug dieve, kad va, tokioje situacijoje tie klausimai būtų sprendami daug racionaliau, daug geriau negu buvo sprendimi. Aš nežinau, kaip Sigitas mąsto, bet aš tokio tarpusavio koordinacijos ir veiklos, nu aš pirmą kartą gal tą temą, nes kai vyko tie visi dalykai, aš buvau davę žodį, kad tikrai nekalbėsiu, bet iš principo tai mane šiurpino. Ta visa nesusikalbėjimas tarp ministrų, nesusikalbėjimas tarp departamentų, kita pusė. Tos veiklos ten negalėjo tokios vykti, šnekėkim tiesiai šviesiai. Mes apie tai dar kalbėsim. Taip. Dabar tik noriu paklausti. Šiandien trečiadienis vyko frakcija pas jūs berods 11. Ar jūs nebarėt mero, kad jis na, vis tik naudoja tuos necenzūrinius ne. žodžius, ar jūs tiesiog na, jį supratingai paplojot per petį, kad aš ir vakar jam tą sakiau, kad šaunuolis, jeigu stovi, man tai žmogus, kad ir nesucenzūriniais žodžiais, bet jeigu stovi už Alytaus ir Alytiškių interesais, man, aš negražiai pasakysiu, ir vakar nerijau jokiausi, sakau, aš pirmą kartą tave tikriausiai galiu stipriai pagirti ir taip toliau, telefonu kalbėdamas, aišku. Tai šiuo atveju tie visai nueina į antrą planą. Tie visi dalykai, ta prasme, tas, nu, jausmai, naugi vis tiek žmogų, negi nesame, mes visi geležiniai, vienas daugiau santūrės, nes aš kaip pats nesu labai santūrų žmogus, tai aš ir nenigiu. Nu, ypatingai privačiam pokalbį ten sėdi, kažką diskutuoji, jis prūsta kartais. Ačiū Dievui, kad viešai neišprūsta, vedė tarybos posėdį, kad nenusikeikė, o čia, kad užavėti ir taip toliau žmonės ir dar prisikvėpavę, ir matydami, kas vyksta, kad nėra pagalbos iš šalies, aš 100% pritariu Nerijui šiuo atveju, retai tai būna, kad aš
pritarinėčiau, o galiu tik praleido progą, grįžęs per petį papuosiu, nespėjau. Ačiū Jums. Ponas Leonavičiau, na, Jūs, kaip ir sakė ponas Krasnickas, na, esat bent jau kiek man teko garbė su Jumis bendrauti, na, iš Jūsų neteko išgirsti bet kokioje situacijoje keiksmažodžio. Tai, sakykim, kaip Jūs dabar vertinat šią situaciją? Šią situaciją reiktų vertinti taip. Yra forma ir yra turinys. Tai jeigu tie, kas norėjo pakenkti merui, būtų parodę visuomeniai, kad viešojo erdvėje meras turi vieną turinį, jis gina miestą, atstovauja miestą, kovoja už miestą, o įraše jis būtų sakęs draugam, dega, tegu dega, važiuoja medžiot, aš čia atrenkuosi, tada jis būtų, kaip sakyt, nu, tie blogiukai būtų pasiekę tikslą. Šioje atveju turinys prieš kameras ir turinys privačioj būtinėje kalboje, jisai tik tai buvo dar emocionaliai stipresnis. Tai nuo to smerkti žmogų, aš manau, kad ir aš, ir ko gero, aš tik tai už save galiu kalbėti, yra toks įrankis plaktukas, jeigu su juo pataikė kartais per pirštus, prisiminė visą. Taip, kad nėra iš tikrųjų šventų ir mes žinome vietą, laiką, erdvę, kur, ką ir kaip kalbėti. Aš, ko gero, kaip ir daugelis žmonių, pasmerkčiau tą žmogų, kuris žino, į kuris eina į auditoriją, viešą, vaikai ar viešoje erdvė kaip ir studija ir tą daryti taip, tada tu sąmoningai tą darai. Čia meras buvo pagautas ir jis taip pat, kaip jis ir pasakė, yra žmogus. Man svarbiausia, jisai turinio nepakeitė, turinys tik sustiprėjo. Tai tie, kas norėjo jam pakenkti, šiuo atveju jam padėjo ir parodė viešoje erdvėje, kad meras emocionaliai dėl pačios situacijos pergyvena daug daugiau, negu jis tą viešoje erdvėje parodo prieš kameras ir prieš kitus politikus. Bet, ponas Leonavičiau, atsiprašau, nutrauksiu, bet jūs etikos komisijoje, na, netgi už žodį snarglius, jeigu gerai prisimenu, dar už keletą tokių lietuviškų žodelių, ne, tai, tokių tai, tik suprantat, tirštų. Yra, esat linčiuojamas? Ne, linčiuojamas nesu. Yra tik tai tie, kuriuos taip pavadinė, ar glušas, ar snarglius, jie skundžiasi, kad galbūt nu, ras kažkokį būdą. Ir vėlgi tai to pačio rato žmonės, kurie įneša destrukciją tarp mero ir administracijos direktorių. Bet etikos komisija tokius dalykus atmeta, nes kvailys, nu, jis ir yra kvailys, jeigu jis tą daro. Jeigu nereaguoja, tai kaip sako, šuniukai loja, karavanas eina, bet jeigu kvailį pavadinai kvailiu ir jis bėga skūstis, nu, tai didesnio įrodymo, kad kvailys yra kvailys, nėra. Taip ir nėra. Jūsų atmetė, taip skunda? Taip. Viskas, jūs dabar jau, kaip sakoma, neįtariamasis. Tai aš kaip etikos komisijos narys galiu pasakyti, kad jeigu ir kažkam šausti galvo, ko gero gali šauti, mera po tokių dalykų duoti į etikos komisiją, mes tikrai jį apsvarstysim ir aš tikiuosi, kad reabilituotas bus ir išleistas švarus, įskaltas, nes tai nemanau, tai yra būtiniai dalykai, mes galim žmogų filmuoti miegamajam, tualete ir tai yra būtiniai dalykai ir už juos politikas. Nu, suprantate, tai to betrūko. Taip visi galim pripažinti, žiūrint į televiziją, į kamerą, taip mes ir orą gadinam. Taip. Tai yra fiziologiška, buitiška. Ir jeigu žmogus neišlaikė emocijos, ypač tokio įtampoj, kur lietė miestą, ne jį asmeniškai, ne jo turtą. Tai... Ar manote, kad reikėtų atlikti kažkokį tyrimą ir išaiškinti, kas, na, be leidimo paviešino privatų pokalbį ir visgi vis tiek pakenkė miesto reputacijai? Mes kalbėkim kaip norim, bet vis tiek tai yra meras su regalijom ir taip toliau. Mes jį lik ir ant tokio aukštesnio laiptelio. Jis ten buvo su gaisrininko beveik aparanga, aš vakar žiūrėjau, tikrai peržiūrėjau vis, aš atsiprašau gerbiamosios, kad nutraukiau. Ten nuotraukos, ten įdėtos, ta prasme ir taip toliau. Bet meras, aš manau, niekiek nebejojo, kad atsirinko, kas tą veiksmą atliko, o man tai aš nebijau to žodžio, gali irgi svarstyti, yra šlykštų žmonės, kurie tau nežinant ateina ir rašinėja, ir kad dar įpaleistų aš nekartą buvau sakęs, tai paleiskit viską taip jau kaip priklauso, kaip šnekėjau, ir bus viskas ok, bet kai tau išlenka, sakykime, perliukų, sumontuoja ir taip toliau, tai iš tavęs gali padaryti tokią karikatūrą, kad ir iš manęs buvo padaryta, o Lietuvos mastu taip, kas nepažįsta. Skirkim du dalykus, kaip mėgsta ir sakyti gerbiamas Sigitas, aš tai skiriu du dalykus. Lietuvos mastu meras gerai nepasirodė. Mano supratimu už tai, kad yra, visi įsivaizduoja, kad meras turi nešventas, jis turėtų būti paprasti žmonės. Bet alitiškiai turi suprasti ir suvokti, kad meras šiuo atveju stovėjo už juos ir man svarbu, kaip čia sakyti, forma nesvarbu, man svarbu turinys ir esmė, kaip ir Sigitas, aš gal kitai žodžiais šneku, bet jis man tai aš jį nuo to
jo, kaip čia, reitingai mano akysė, ryškiai paaugo po vakarykščių keiksmažodžių ir taip toliau. Ryškiai paaugo. Tai nėra tai, kad mes toleruojame arba įteisiname necenzūrinius žodžius. Paprasčiausia šioje vietoje žmogus, kuris tą pasakė, jis nebuvo nei auditorijoje, nei kažkokio erdvėje, kuris tą darė sąmoningai. Tas, kas papiknaudžiavo, tai yra jo moralinė atsakomybė. Bet ar turėtų būti, ar teisėsauga turėtų įsikišti jūsų manimą? Mano supratimu, tai yra mero pozicija, kaip jisai tą darys, nes liečia jį, mes iš išorės žmonės aš abejoju, ar turėtume tą daryti. Meras viešoje erdvėje visuomenės atsiprašė už emociją, jam visuomenė atleido. Jeigu jis tą norės aiškintis, tai yra jo teisė. Bet kad mes turėtume iš to dar toliau kelti ir vynioti, aš manau, blogiukam tai toks tikslas ir yra. O alitiškiai ir kitų miestų žmonės žino, meras tai yra nekompetencijų, ne egzaminas laikomas, kad jis turi turėti tiek tai diplomų, tokią kvalifikaciją, tiek tai darbo stažą. Žmonės renka taip pat su emocija. Tai yra politikas. Jų arba tiki, arba netiki. Ir įvairių politikų yra. Mes galim prisiminti ir Lotynų Amerikoje, kada lietuvaitis ir viešoje erdvėje užpakalį parodė ir jį buvo gerbiamas ir toliau rinko. Tai mero yra tokia pozicija. Tu turi tarnauti tam kraštui, tam regionui, ar tu, jeigu didesnis, mažesnis ir atstovėti žmonės. Jeigu tavim žmonės pasitiki, niekas kitas negali tą numušti, perbraukti ir taip toliau. Tai šiandien dieną yra pasitikėjimas su keiksmažodžiais, be keiksmažodžių, su emocijoj, su pozityviais darbais gelbti savo miestą. Tai aš manau, tuo viskas ir pasakyta. Mhm. Aš tai vieną dar pridėsiu. Man tai, žinot, kadangi pas nuo to reikalo šiek tiek jaučiuosi nukentėjęs, tai pasakysiu. Man tai yra paradoksas, aš niekaip nesuvokiu. Jeigu žmogus, vat, pavyzdžiui, vyksta baudžiamasis posėdis ir taip toliau, ir jeigu neteisėtai, net ir spec tarnybos surenka, ta prasme, ir taip toliau, taigi atmeta, ta prasme, ieškinį, tai įrodymai neabrėjusio. Dabar bijokių įrodymų, sumantuoja, sulipdo, nežinant, nufilmuoja, išmeta į erdvę. Aišku, aš ne prie žiniasklaidą, supraskai, teisingai. Ir pasinaudodėme žiniasklaidos priemonėm, ta prasme, įvairiom, tą žmogų gali taip suvalgyti, kad tai šiuo atveju aš džiaugiuosi, kad nepavyko. Nes tas, kas, aš nemanau, kad ten su gerais ketinimais tas buvo išplatinta, aš manau, kad norint jį pažeminti ir taip toliau, bet aš labai džiaugiuosi, kad ta blogiukam tai nepavyko. Ir kad žmogus atsiskleidė, kai dar kartą pakartosiu, ko gero gaunasi trečią kartą, kad kartuojamės, kad taip pačiai kalbėjo kaip ir viešai į eterį ir tą patį pasakė, ta prasme, kai nežinojo, kad jį rašinėja, kad jisai, ta prasme, yra filmuojamas ir taip toliau. Tai čia man yra didžiulis pliusas ir aš jį tikrai už tai gerbiu ir vertinu. Kita galbūt galima padiskutuoti ir panalizuoti visiems, o kas tik tai tie blogiukai? Kieno tai interesas? Šiandien dienai, jeigu taip imant, yra koalicija, ne, mieste. Aš dariau savo tokią analizę. Konservatoriai. Nu, niekaip man nesipaišo, nes konservatoriai iš tikrųjų yra dešinėje ranka ir dirba kartu ir daro. Ir tai yra reitingai miesto, vadinasi reitingai rinkimuose, Seimo rinkimuose ir konservatorių didėja. Pozityvu. Bendrai dirba. Socialdemokratai po pirmojo bandymo jo suskaldyti, gaisras tik suvienijo. Ir matė, kaip dirbo ekstremalių situacijų komisijos pirmininkas su mero ranka ranko, nu, gražus duetas. Šalia žalieji, man niekaip netrodo, nes tai yra politikos naujokai savivaldo ir jiem irgi jokio intereso. Jie turėjo šansą pakelti savo reitingus, tai jeigu Seimo narys būtų stojęs iš desnės ir padėjęs merui šioje situacijoje, jam buvo lengviau. Žaliųjų Seimo nariui, mūsų tam, kuris čia pasisvečiuojasi ir visą šaroja, nuo pat gaisro pradžios padėti su vyriausybė, visus atstovautis galėjo užsidirbti daug balų, bet jis to nepadarė, nes matyt neturi su kuo tą daryti. Lieka kas? Nijolė Makštutienė. Toliau, jeigu imtų užalytų komandą mus ir šalia Česlovo Daugėlą, tai tikrai ne tas ratas, kuris norėtų pakenkti merui arba miestui. Tai man vėlgi lieka tas pats scenarijaus autorius, kuris administracijos direktorius su meru kiršino dėl žemės sklypų. Tai rado, čia mano nuomonė. Rado antrą variantą, o gal pavyks ir aplinka to pačio gaisro kilimo
padangų atsiradimo tos įmonės, tai yra vėlgi ta pati aplinka. Taip, tai čia... apie tai dabar ir pradėsime. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos. Beje, pirmininkas Ramūnas Karbauskis vakar antradienį, komentuodamas Alytaus gaisro padarinius, akcentavo, kad atsakomybė dėl incidento turi prisimti Alytaus miesto savivaldybė. Tai pakartojo, ką pasakė Tamašūnienė, vidaus reikalų ministrė, čia Alytuje, dėl ko ir peticija buvo ir žmonės pasipiktino. Taigi, pasak Karbauskio, Alytaus miesto savivaldybė neįdėjo pakankamai pastangų, kad gaisro būtų išvengta. Vakar aš kalbinau su Alytaus miesto mero šią temą ir jis to nekomentuoja, gal žinot, jau bijo prisikomentuoti kažką, tai tiesiog susilaikė. Prašom, ką jūs galvojat? O aš galvoju, iš principo, tai aš pritariu, ką sakė gerbiamas Karbauskis, nes esmėtame, kad visa problema sukurta prieš tai. Nedabartinė atėjus valdžia ten padarė tokį, atsiprašau, kaip rusai sako, bardaką. Tai juk buvo informuota ir savivaldybė, žino ir taip toliau, kad ten yra betvarkė. Leidimai kodėl išduota. Juk niekam tikriausiai įsigytas, tai puikiai tuos dalykus žinau, manau, išmano. Aš gal prašiau, išmanau, bet aš ir pasiaiškinau. Tai pavyzdžiui, tos padangos, žinot, kad kiek įviršyta. Tai kur buvo visos kontroliuojančios organizacijos? Savivaldybė, tarp kitko, ir buvo informuota, kiek aš turiu žinių. Dabar vėl, sukrauta turėjo būti 10, ta prasme, kad galėtų pravažiuoti ir visokie kitokie dalykai. Tai vat, tas problemas, kurias pagimdė buvusieji, aš kaip buvo, ne todėl, kad kabinėtis, bet jie nesprendė klausimų, nesprendė problemų ir ta prasme viską numetė dabar atėjusio ant mūsų, sakykim, negražiai pasakysiu, sprando ir dar bando ir visiškai pritariu, ką prieš tai Sigitas sakė. Kam tai yra, aš gal per daug detektyvų vis juokavo prisiskaitęs, atsakykime į klausimą, kam tai naudinga. Ta prasme, pirmą kartą galutinai, aišku, gal gaisras, kaip Sigitas sako, padėjo, bet ir kitai, ir prokuratūros atsakymai viskas įrodo, kad meras buvo suklaidintas ir sumušti ragais, kaip aš visą tai būtiškai sakau, nepavyko direktoriaus ir mero. Tai dabar pabandė, aha, meras pakeitė poziciją, meras tai pradėjo bendrauti, kviesti į pasitarimus visur, viskas atsistatė, pas mus ir frakcijoje viskas gerai, nu taip, antrą kartą pabando dabar jau merui įkalti, kai aš tai būtiškai kalbu, supranti, perspėjo, jį pažeminti ir taip toliau, persiekėjo paprasčiausia. Interesas, aš iš tikrųjų pritariu Sigitui, nesikartosiu tą, ką Sigitas sakė, čia man beveik kaip pajukausiu, kad čia beveik šventas raštas, aš jums visiškai. Kažkada buvo jūsų visuomeninis padėjėjas. Nu, tai patarėjas. Patarėjas. Gaila, kad tuo metu nesinaudojo patarėjo paslaugų. Naudosiu, kuriais klausiai vaizdė. Taip, tęsiant tą temą. Tęsiant tą temą, aš taip pat girdėjau pono Karbauskio teiginį, tik tai jis labai trumpai pasakė, bet jeigu iš esmės savivaldybė, tai esam visi mes. Taip. Alytaus miesto savivaldybė, tai visi gyventojai gyvenantys ūkiniai subjektai, administracija, ir taryba. Tai kažkas tuo metu, kada ta įmonė atsirado, ėjo pareigas. Jeigu kalbėtume atvirkščiai, kad nuo 15 iki 19 pavasario į miestą atėjo didelės investicijos, atėjo investuotojas, sukūrė 1500 darbo vietų, investavo 30 milijonų, ko gero šiandien dienai nereikėtų slėptis ir ieškoto, kasgi padarė ir kieno valdymo Taip. Metu. Bet kada kažkieno valdymo metu mieste pagimdė tokia uždelsto veikimo bomba, tai aš vien tik tai remiant į žiniasklaidą, ką parašyta buvo 15 minučių, verslininkas užsienio, Danų investuotojas Jakob Sandholm, kuri aiškina, kad 3 metus ėjau ir 3 metus apie tą problemą aiškino tiek merui buvusiam, tiek administracijos direktoriui. Tai, vicemerui dar. Ką gali, vicemerui, vėlgi, kada ta dokumentacija kelta, kaip vicemeras administracijos direktorius, kur pinigai skirti smulkiajam verslui skatinti, juos skiria šiai įmoniai, apie broliukus ir visa kita, čia tušiai laiką mes deginam šios laidos, tai yra labai konkretus asmenys, jie pareigas, gavę atlyginimą. Ir jie turėtų prisiimti tą atsakomybę. Ir dar kartą sakau, Seimo kultūros komiteto pirmininkas 100% teisus. Aš manau, kad mes su kolega pasikalbėję prieš laidą, ko gero kreipsimės taip pat raštu į generalinę prokuratūrą, kad nustatytų, kas vis tik tai sudarė sąlygas. Ir mes aplinkos plėstros komitete svarstom kiekvieną naują investuotoją, kuris ateina. Taip. Pristato mums poveikio aplinkai, vertinimą, kitus dalykus. Čia šis gamykla atsirado tyliai ramiai su mero administracijos direktoriaus vicemero palaiminiu. Tarybos nariai ir nieko nežinojo. Nieko mes apie šitą įmonę per mus, per svarstymus niekur neėjo. Niekur per komitetus Tai alytiškiai turėjo būti apie tai informuoti. Tarybos nariai turėjo, kažkas dėjo parašus, kažkas išdavė jiem leidimus, kažkas tikrino. Ir kada visa tai iškilo į viršų, tai vėlgi apjungė jūs vienas kažkoks tai jungiantis vardiklis.
Ir alytiškiai tą mato, kas tas vardiklis, kur buvo buvęs meras, ar jį matė kas nors gaisravietėje? Ko gero, buvo, ko gero, ne. Tai čia, bet, manau, daug tų atsakymų po truputį iškyla į viršų ir, ir daug temų yra. Ir, ir yra atsakymas, kodėl tai buvo bandoma suskaldyti darinį, kur administracijos vadovas ir meras dirba. Manau, tai viskas šitas gaisras yra kaip daug negatyvo, taip ir daug pozityvo. Bėdoj, pažinsi draugą. Norėčiau gautinai, kad būtų visiems aišku, nes kartais gal neaiškiai įsireiškiau. Aš manau, kad problemą pagimdė kiti, problemą mes sprendėm. Vietinė valdžia, mano ne todėl, kad aš skaitausi irgi prie vietinės valdžios sprendė pakankamai gerai, o visas problemas aš išvelgiu, ta prasme, kad nebuvo didesnės koordinacijos iš viršaus. Kitas dalykas, jeigu paliečia tiek savivaldybių ir taip toliau, tai aš manau, kad elementūra ir logiška, kad reikėtų pajungti aukštesnių lygmenių, nes savivaldybė gal sakytos kitaip masto, bet iš principo galima buvo panaudoti vyriausybinės pajėgas ir taip toliau. Tai čia mano mąstymu. Bet iš kitos pusės galbūt aš ir klystu, nes ten dažnai... Gerbiamas Jurgi, čia kalba apie tai, kas jau vyko gaisro metu. Taip, taip, du skirtingi dalykai. Jeigu vyko gaisro metu, tai čia yra kita tema. Kita tema, taip. Ir ta jau daug jinai išanalizuota. Bet kas buvo kalbama ir Seimo kultūros komiteto, kas turėtų prisimti atsakomybę, juk ne vyriausybė, ne kažkas tą įmonę Lytui padovanojo. Tai priėmė vietos politikai, meras. Vicemeras, administracijos direktorius, jų dauguma jie tą legalizavo. Uždelsto veikimo bomba. Kad tai įvyko šitoj kadencijoje, galėjo dar pradirbti kažkiek. O jeigu ne Nerijus Cesiulis, jeigu kitas būtų buvęs meru, tai kas situacija būtų kitokia buvus? Taip, absoliučiai. Kas be būtų buvęs, vis tiek ta pati situacija, nei buvo iš anksto, kaip pasakyti, sukurta. Ta prasme, įsigilinti, nu, sakykim, atėjus tik vat per tiek laiko į visas problemas Alytaus miesto, aš drąsiai galiu pasakyti, tikrai neįmanoma. Ir kad ten ta užslėpta bomba, aš nemanau, kad žinojo ar administracijos direktorius, ar kad Nerijų žinojo, kad ta užslėpta bomba ten tiksi, aš nemanau, kad jie žinojo. Bet aš ką norėjau pasakyti, kaip ir Sigitas, kadangi aplinkos apsaugos ministras kreipėsi į prokuratūrą, ir aš nežinau, kad tolimesnės eigos, bet iš kitos pusės, jeigu ten kaip eilinį kartą vėl negražiai pasakysiu, būna atsirašinėjimą, nedegada tyrimas nekompetitingai, mano požiūriu, dažnai būna iš prokuratūros, rizikuoju šnekėdamas tai, bet aš kitaip nemoku. Ten net dėl gaisros sukelimo, tu, o čia politinė atsakomybė taip, turėtų būti, taip, kas pasirašė tokius dokumentus. Taip, prokuratūra gali irgi patikrinti nesunkiai tuos dalykus, taip, kas pagimdė, kas padėjo Alytaus mieste tiksinčią bombą, kad sudalyvavo, nu, verslininkai turėjo interesą, bet kad mūsų valdžia ten sudalyvavo, sakytas, pakankamai logiškai ir gražiai sudėsti, aš tuo neabejoju. Ir ta prasme, man tai galėtų įrodyti kitaip atlikus tyrimą, bet aš irgi žinau, kas parašiukus dėjo, nes bandė, kodėl taip galbūt ir emocionaliai kalbu, nes iš karto buvo dar paleista toks ir manęs maždaug, tai ir Jurgi, tu ten sudalyvavai, tipo, kad prie manęs, tai atsisakau, nu nesąmonė, ta prasme, kad aš būčiau kažkokio, kad prie manęs būtų. Kad nebūtų tų mėtymo vienam, kitam, ar Jurgis, ar tas, tai turėtų taip, laikas bėga, kaip vertinat, kad ekologistikos vadovas ponas Sicienas dabar reiškia priekaištus, kad išvežamas jo turtas, tos įsilydės padangos, liekanos ir taip toliau. Tai čia ta toks emocionaliai aš pasakysiu, posūkis jūsų labai gražus, vertinu tik neigiamai, neigiamai ir neigiamai. Jo visus veiksmus ir elgesį. Ir tas žmogus tikriausiai, mes kadangi buvom kolegom, pirmą kartą gyvenime pasakysiu, aš manau, kad prie tos tiksinčios bombos iniciatyva tikriausiai didžiausiai rodė jisai, kad ta bomba būtų pastatyta. Gal kaip Sigitas verslo atstovas, gal jis masto kitaip. Bet jeigu jo įmonė, koks turtas, jis kai tik sukūrė tokią problemą, kad nesvarbu, kad jisai bagotas žmogus, pajuokausiu, bet jis tiek neturi nei pinigų, nei galimybių kompensuoti žalą, kurią padarė Alytus miesto gyventojams. Tai čia yra, nu, kaip mano vaikai sako, čia virš naglumo. Jau nagliau elgtis, kaip elgėsi dabar Cisienas, aš nuoširdžiai sakau, gali spiktytis manim kiek nori, neįmanoma. Ir tvarkos, kas turėjo palaikyti tvarką, kas ten turėjo, kas jis nežino, kiek sandėliuoti, ko, ir kur jisai buvo, kai vyko. Taip, dar labai trumpai, nes noriu aerodromo temą paliesti. Jūsų, Cicieno... Atsakysiu taip. Išgėręs vairuotojas važiuoja už vairo. Sustabdo į pareigūnas, patikrina, įsitikina, kad jis išgėręs ir paleidžia toliau. Įvyksta auto įvykis. Kas labiau kaltas? Ar tas, kuris išgėręs vairavo, ar tas, kas matė, kad jis išgėręs vairuoja, jam toliau leidžia. Šiandieninėje situacijoje aš galėčiau tik užjausti poną Cicieną. Aš manau, kad ne viskas gerai matyti su galva ir už tai tokie veiksmai darome. Tai įvertikit ir jį. Miestui bėda, vienai vertina miestiečiai, jam kaip žmogui
gerai, blogai, bet jis dirbo, turėdamas leidimus ir visa kita, gaisras yra nuostolis. Nuo to gali susitukti ir protelis. Tai aš nesu medikas, aš negalėčiau jo nei teisti, nei vertinti, kaip politiškis, kaip pilietis. Jis ko gero naujam sunki situacija ir už tai tie veiksmai tokie yra neadekvatūs. Tai... Taip, viskas, aerodromas. Atskriejo netikėtas, berods praėjusią savaitę, teismo verdiktas, kad, na, žemė tarsi gali naudotis aeroklubas. Ir čia vėlgi tas, galvoju, šiandien vartojam žodį posūkis, ir jis toks netikėtas tas posūkis. Kaip čia dabar bus su Lezu? Ponas Krasneckai. Tikėtas, kodėl? Man tai, aš irgi, kaip jis kitas sako, man tai buvo tikėtas, nes jau pirmos instancijos teismo sprendimas buvo. Ir kad jį turėtų palikti tokį patį, ta prasme, aukštesnis teismas, nesu Kašpirovskis, nevaizduoju, kad labai žvaugus, bet aš to tikėjausi. Kita pusė esu sakęs, aš esu, buvau ir būsiu už aerodromą Lietuvoje ir gali mane vertinti kaip nori, mūsų irgi nuomonės ir frakcijų kartais įsiskiria, visko būna, bet tai man tai yra nukvailystė. Aš už Lezą, bet ne toj teritorijoje ir tą, ir noriu, kad būtų jau ir per tarybą esu sakęs ir taip toliau, bet man tai absurdas, kad daryti šitoj teritorijoje Lezą ir dabar kita pusė, gyvenimas parodė, kad mes neturim ten teisės kištis iš principo, nes tai turtas, tai ne mūsų, jis yra valstybės ir patikėtas aeroklubui. Taip. Tai prie ko čia mes dabar steigsim Lezą, aišku, vyriausybė gali ten užsiimti, aš jaukiuosi, aš kaip savininkas daviau, galiu ir atimti, bet kad tai buvo atimta ir atlikti veiksmai neteisėtai jų atžvilgiu, tai tai pasakė ne bet kas, o teismas pasakė, čia ne mano nuomonė, nesigytos, tik nesižiūrėjo jo nuomonė, bet tai pasakė dvi institucijos teismų ir žemesnė ir aukštesnė institucija pasakė, tai aš manau, kad čia nėra kuo daugiau per daug diskutuoti. Aerodromas turi būti vystomas kaip aerodromas, atlikti savo funkcijas. Nu, nelygikim, aš gal sakytas kitai masto, bet pasakys. Bet, pavyzdžiui, lygina man Marijampolės ir mūsų aerodromo galimybės ir vystymo ir taip toliau. Tai žemai linkiu galvą prieš Marijampolės politikus, kurie iš to aerodromo, kuris mūsų mano supratimu, Sigitas vis tiek ir pats ir skraida daugiau supranta, bet aš kaip žmogus, nu, mačiau tas studijas, kai buvo dar anksčiau ir ta prasme ir taip toliau, tai mūsų aerodromo galimybės ir perspektyvos yra daug didesnės, bet marijampoliečiai kažkodėl suprato ir Seimo nariai su tą suprato ir taip toliau, mūsų iškai prie visos pagarbos Seimo ir mūsų Seimo nariams, jie to nesuprato, sakytas atsimenu, mes važiavom pas dabartinį mūsų rinktą Seimo narį, buvo pažadai, buvo ta prasme, kad čia palaikys ir taip toliau, dabar atsakymas, čia aerodromo nevystysim, nu, man tai yra, žinot, kaip pasakyti, čia daugiau man yra kvepia. Kaip čia lobizmų, ar gali net ir korupcija, nežinau, kaip galima būtų pavadinti, bet aš niekad nevengiu sakyti, ką galvoju, ar pasakysiu. Manau, kad šiuo atveju retai tai būna, bet tiesa, kaip čia pasakyti, laimėjo. Tiesa ir teisingumas laimėjo. Ačiū Jums. Prašom. Iš tikrųjų, pagarba mūsų teismams, teismų sistemai, vadinasi, koks be būtų spaudimas iš žmonių dalyvaujančių valdžioje, vyriausybėje, teismai parodė, kad jie yra nešališki. Mano matymu, tai buvo ambicijos buvusios valdžios taip pat ir paradoksas toks, kad žmogus, kuris buvo miesto vicemeras, kuris ambicijų pagautas pradėjo žlugdyti šį gerą projektą. Šiuo metu sėdė vidaus reikalų ministerijoje regionų plėtrą ir vystymą kuruoja, o pietų Lietuvos savo gimtą, kaip jis deklaruoja, regioną tiesiog žlugdo. Tai be abejo yra labai dideli interesai Marijampolės politikų, Alytui sunaikinti tai, kai yra nagai prie to, kas jiems nepriklauso, teismai tą identifikavo. Ir Alytui ir turėtų būti ir aerodromas, ir laisva ekonominė zona, o ne vienas vietoj kito. Tai kieno tai interesai, vėlgi kalbama apie tą patį ratą. Ir aš jau savo išpažintijams sakiau, yra blogiukai. Jeigu alytiškiai tuos blogiukus iš savo rato įstums, miestas pradės atsigaudinėti, gyvent, vystytis, plėstis, augti. Turim šiandien dienai puikią tarybą, turim gerą miesto vadovą, kovojantį už tą miestą, blogiukus reikia išeliminuoti, bet tie, kas gimdo padangas, aerodromus greuna, kitus dalykus trukdo daryti, jie turi kažkokių interesų. Jų interesai su miesto interesais visiškai nesutampa. Sigita, aš galėčiau gauti iš jūsų patarimą, jeigu lietas vedančioji. Ar jūs, kaip protingas žmogus, man patartut, kaip frakcijos seniūnui, inicijuoti ir atsisakyti Alytaus piliečių paslaugų?
koalicijoje, nes iš to, ką mes šnekam, tai Malkų priskaldė krūvas ir Lietuvės nesukrovė, o visos problemos krenta mums ant galvos. Tai jūs kaip protingas žmogus, tai pasakykit, kaip aš turėčiau jūsų požiūrių, kaip jūs elgtutės mano vietoj? Atsiprašau už tokį... Puikus klausimas, klausykit, galėtumėt ir laidas vesti. Pirmą gaisro dieną, kada tik prasidėjo ir buvo evakuotas mūsų sveikatingumo centras, merui parašiau komentarą, kad šis gaisras jį užaugins ir subrandins. Po gaisros išeis visai kitokia asmenybė. Aš pats išgyvenau panašią situaciją, žinau, kaip tie sunkumai grūdina žmogų. Aš matau, kad mūsų meras per 10 dienų iš tikrųjų labai užaugo, o atsakymas, jūs turite miesto valdžią, vaira, jūs formuojate daugumą. Aš manau, šis gaisras įnešė pokyčių ir jūsų viduje, ir miestelėnų viduje. Yra tarybos sudėtis didžioji dauguma prie to stalo, išskyrus tris, manau, už miestą, o čia mano asmeninė nuomonė, ir aš ją jau kartoju, tie trys tai yra miesto blogis. Ir tas blogis vienas paskui kito rodo sistemą ir tą galėtum atskirą laidą padaryti. Aš labai daug faktų sudėšiau, kur buvo miestui padedama ir kur miestui kenkiama su visais interesais. Aš labai dėkingas jums už atsakymą, jūs tiesiog nepasakėt, bet aš moku skaityti ir tarp eilučių, tai supratau, ačiū už atsakymą, manau, mane tai pastiprina. Labai aiškiai pasakiau. Taip, tai gerbiamas Krasnickai, leisit man pabaigti laidą. Taip, atsiprašau, gerbiamoji, bet... Viskas tvarkoj. Ačiū labai, kad atvykote į mūsų studiją. Iš tiesų, na, jūs vieni drąsiausių Alytaus miesto taryboje, kurie išdrįstate pasakyti, na, tiesą, nebijodami kažkokios atsakomybės ar etikos sargų ar kažkokių teismų ir panašiai. Tai labai ačiū, kad tautai kalba tiesą. Na, o jūs, mėly žiūrovai, jeigu nesuspėjote pamatyti šios laidos, jos įrašą galite rasti naujienų portale dzūkijos.tv.lt. Su žiūrovais atsisveikiname, sudie. Sudie.